Kodėl Artūras Orlauskas yra labai blogai? Dabar aš žiūrėjau Artūro Orlausko, nu, keletą video žiūrėjau, mano kanale yra keletas reaktų. Nesu tiek daug žiūrėjęs jo iš tikro. Bet tokį kokį aš įspūdį susidariau ir, nu, iš tų video, kur žiūrėjau, tai buvo, kad kai kuriuose vietose jis tiesiog nemoka skaityti ir pameluoja iš to. Kad jis, pavyzdžiui, parodo citatą kokią nors, taip, nu, pacituoja kažką, parodo screenshotą, iš kur cituoja, bet tada pasako, tai va, šitas žmogus sakė, pala, ne, jis ne tą sakė, tu tik ką perskaitė ir jis ne tą sakė. Ir man tas labai, taip, ar tu skaityti nemoki, ar tu tiesiog perskaitė ir tada pamelavai, bet taip dažnai tiek kitaip mąstantis padaro, tai Orlauskas tą padaro. Kitas dalykas, ką jis labai labai dažnai darydavo, ir koks, sakyčiau, net jo toks skiriamasis ženklas, tai jis tiesiog iš visko padarys didžiausią tragediją pasaulyje. Ir jisai pritempinės labai daugą. Pavyzdžiui, kažkoks pareigūnas kažkur Palangoj nesuėmė kažkokio žmogaus pakankamai greitai. Kurį turėjo suimti viską, bet pakankamai greitai nesuėmė. Arba sureagavo biškai gal per lėtai ar neprofesionaliai. Tai tada Orlauskas ne tik tą pareigūną kritikuos. Jis kritikuos visus pareigūnus Lietuvoj, visą instituciją policijos, tada dar ministrus ir valdžią. Nu, tipo, išpūsi kaip belenkokio, kažkas nukirto medį tą šimtą metį tą, tai vietoj to, kad, okei, kas atsitiko išsiaiškinti, kad čia galbūt kažkas korumpuotas vienas ar politikas buvo, ar kažkas klaidą padarė, jis iš karto tą paversi į globalią problemą visos Lietuvos, kad čia yra mūsų valdančiųjų, tokia ta žalioji politika, ji visiškai neveikia ir taip išpučia, ir jeigu tu jo paklausai, jis visą laiką atsirinks po vieną kažkokį konkretų atvejį, kur tikrai padarė kažkas klaidą, arba kažkur kažkokia korupcija buvo, ar, nu, atvejis, tipo. Bet jis tą, tuo, nu, tą pakavirinės pateisins, kad čia visa valdžia blogai ir sisteminė problema, nu, tiesiog ir viskas blogai. Ir, sakau, jo pažiūrėjęs, tavo atrodo, kad tikrai visos institucijos neveikia, visos institucijos supūsios, valdžia tragiška, visa Lietuva tragiška, nu, tipo, viskas blogai. Bet taip nėra. Realiai taip nėra. Ir va tas man toks įspūdis susidarė. Pažiūrėsim, ką Olegas papasakos, nes matau, kad čia 50 minučių video, tai jo, įdomu, ką jisai papasakos. Gerai. Kodėl Artūras Orlauskas yra labai blogai. Kągi, išanalizuosim, ką Orlauskas kalbėjo, propagavo ir už ką kovojo 1,5 metų nuo karo pradžios iki dabar. Ir kai jūs pažiūrėsit šį video, jūs atsakysit sau į klausimą, kaip ir kodėl žmogus, būdamas komiku, humoristu, kažkokiu tai keistu seneliu, kuris pasakojo ne savo vogtus anekdotus, tapo žmogum, kuris kartoja Kremliaus naratyvus ir užsiima dezinformaciją, ir kodėl šita dezinformacija yra pavojinga, ir kaip jis visom jėgom bando atsiriboti nuo kaltinimu, kad jis dirba Rusijai. Šiaip galbūt Rusijai jisai ir nedirba. Bet pats kažkodėl tai kalba dalykus, kurie naudingi Rusijai. Pradėdamas daryti šitą video, aš nemėgdavau Orlauską, bet ko giliau aš klausiau, ką jis kalba, ko daugiau aš žiūrėjau jo video, to labiau man tapo jo gaila ir aš pajutau jam kažkokią empatiją, matant senstantį nelaimingą, piktą žmogų ir labai blogai išsilavinusį žmogų. Ir man dabar klausimas, ar Šurikas su savo... Bet mes čia susirinkom tikrai nesigailėti Orlauską, o analizuoti, ką jis kalba, nes tai nėra jo naratyvai. Jis kartoja idėjas, kurias jūs matot visuose dezinformaciniuose kanaluose. Ir jo, aš čia darau labai nedėkingą darbą. Čia kaip analizuot, žinot, girtą senelį, kuris turi senatvės proto negalę ir tu bandai jį racionalizuoti. Bet aš jums parodysiu, kad tam tikrus naratyvus ir idėjas jis platina labai tikslingai ir beveik visos idėjos naudingos Rusijai. Ir dažniausiai tokie manipuliatoriai, atsakant į kritiką, kad platina naudingus Rusijai naratyvus, sako, kad sistema bando su jais susidaroti, kažkas jos užsakė, kad ribojama jų žodžio laisvė, kad čia yra kitokia nuomonė. Tai yra persikėjimas žmonių. Bet šis video niekaip neriboja Arlausko žodžio laisvės. Šis video papildo kontekstą ir šis video neleis jums pasimesti manipuliacijos. Jūs galėsit... Labai dažnai, beje, tie visokie marginalai ir panašiai sako, kad jų žodžio laisvė riboja ar bando susidoroti bet kokie kritikai. Bet tu pakritikuosi video, su mumis bando susidoroti. Toks irgi įdomus. Parodyti šį video savo artimiesiems, kurie galbūt pakyba ant dezinformacijos ir Orlauską. Ir Orlauską apskritai aš paėmiau kaip labai reikšmingą ir labai charizmatišką, kažkom net dramatišką personažą, kuris man kaip personažas labai patinka.
Ok, važiuoju. Nesvarbu, ką personažas kalba, svarbu, ko personažas siekia. Nuo karo pradžios iki dabar Arlauskas išleido 512 video savo YouTube kanale. 512 Aha. video per pusantrų metų. Čia beveik kasdien po video Aha. ir toks neįtikėtinas aktyvumas. Jis žiauri daug dirbantis YouTuberis. Žiūrėkit, toks geras sistematiškumas, turint omenyje, kad jo patreonė 152 patronai ir net jeigu mes paimsim didžiausią aukojamą sumą, 10 eurų, jis gauna 1520 eurų per mėnesį, plus kiek moka YouTube už monetizaciją, plus po kiekvieno jo video Arlauskas palieka savo VŠI komiko teatras rekvizitus, kur kiekvienas žmogus gali paremti Arlauską. Šiaip čia visai normalus verslo modelis. Rekvizitai, patreonas, daug video, galima gyventi. Visose video mes matom tos pačius rekvizitus. Kol kas mums tai nėra svarbu, bet mums tai bus svarbu vėliau. Bet užfiksuojam šį faktą. Ir žiūrėkit, šis video bus ilgas, todėl... Ar pasikeitė rekvizitai? Ir kur mes dabar esam... Žinau, kad Lėkštutis perkelė savo sąskaitas į kitas už šalis, atrodo, žiūrėti, kad ten neužblokuotų netyčia ir kažką. Žiūrėkit, Arlauskas nuo karo pradžios išleido 512 video, aš jų visų neišanalizuosiu, iš kart iš sąrašo išmetam 249 laidas, kurias jis pas vadina informacinės satyros ir humoro laidos iš kiemo pusės. Šitų laidų buvo išleista 249, 249 humoro video. Kodėl aš jų neanalizuosiu? Visų pirma, aš esu šių laidų herojus, nes esu ant 16 video iliustracijų ir esu aptariamas beveik kas trečioji laidoje. Bet aš nenoriu daryti dažnos klaidos, ką daro publika ir imti humorą ir satyros video ir analizuoti tai rimtai. Sakyti, kad va čia pavyzdžiui tiesa, o čia melas, moralų, nemoralų, tai yra kvaila. Komediją ir humorą galima daryti viską, nes čia menas. Todėl jūs turit pilną laisvę kalbėti bet ką. Ir Arlauskas irgi. Ir jei Arlauskas savo satyro laidoje sako, kad Šurajevas dirbo rūsams, Šurajevas yra vatnikas ir Šurajevas yra debilas, man labai sunku tam oponuoti. Na, Maikė, prikolas. Nes bet kada mano oponentas Arlauskas gali pasakyti, ei, aš tave apgavau, čia buvo humoras ir buvo satyra. Nors komedijos lygis jo laidų yra genialus. Pavyzdžiui, vienas iš bairių, kuris man labai, va, labai patiko. Arlauskas piktinasi, kad Rimi užsidėjo LGBTQ vaivorykštinę vėliavą ir naudoja va tokį bairį. Žiūrėkit, genialus žodžių žaismas. Paklausykit. Rimi parduotuvė. Rimi nutarė, nežinau, ką čia jie simbolizuoja, bet tokį išplatina reiškia, kad birželio mėnesį visame pasaulyje minimas pirdė, bezdėjimo kažkoks tai mėnesis, nors jie verčia pasididžiavimo, tai pasididžiavimo bezdalo mėnesis. Žiūrėkit, anglišką žodį pride jis skaito kaip pirdė. Tipa, persti, bezdėti. Pirdė, bezdėjimo kažkoks tai mėnesis. Tai pride yra pirdė. Aš net nebūčiau sujungęs. Holy, actually, aš net nebūčiau šito supratęs. Man prireikė laiko, kol dėjo. Oh, goodness. Nu, humoras, panas ir satyra. Amazing. Pirdė meno. Pirdė. Ir kuo labiau aš kartoju šį bairį, to labiau jis man patinka. Ir žmonės sako, tai gal neapsiprekikim tose Rimi parduotuvėse. Kam ten pirkti, jeigu ten ateis tie, kur visi pirdė? Tai žodžiu, aš išanalizavau visus video, kur Arlauskas kalba rimtai. Ir tos laidos vadinasi O jei rimtai. Šitose laidose mes galim pamatyti ne tik infarktą patirinti senį, kuris leidžia keistus garsus, kad pastiprinti savo humorą. Važiuojame toliau. Bet laiduose, o jei rimtai, Arlauskas bando kalbėti, kiek jis moka kalbėti ir kiek jis moka kalbėti rimtai, rimtai. Ir taip pat ten jis platina rusiškus naratyvus. Ir to aš jums parodysiu. Ir prieš tai atsiminkit frazę, nesvarbu, ką personažas kalba, svarbu, ko jis siekia. Kalbėti mes visi galim bet ką. Bet esmė yra mūsų žodžių intencijas. Kas stovi už žodžių. Tai kaip prasidėjo karas 2022 metais, vasario 24 dieną, karas Ukrainai, Arlauskas iškart skuba išleisti va tokį video. Karas Europoje prasidėjo ir jis nepateisinamas jokiais argumentais, jokiais tikslais ir jokiais interesais. Išbandymų valandą esame su ukrainiečių tauta. Jis pasakė. Išbandymo valanda esame su ukrainiečių tauta. Jis pasakė, kad esam su ukrainiečių tauta.
Šį rytą atsibūdome kitokiame pasaulyje. Kas čia vyksta? Ir į padėtį, kurie gyvename, nebesugrįžime. Tai, kas prasidėjo, palies kiekvieną šeimą, kiekvieną Lietuvos pilietį, visų mūsų gerovę, būtį ir ateitį. Mūsų valstybei, esančiai ant geopolitinių interesų ribos, egzistencinis pavojus iš menamo perėjo į realų lygį. Taip, šitam video jis pareiškia, kad visų pirma, nepalaiko agresijos. Čia jis greičiausiai deda šitaip, nu, sueditinti, tie yra, kad koks copyrightas neimtų ir kad, bet čia visiškai fair use. Taip, kaip jisai daro šitą video, nu, vėlgi, pagal YouTube taisyklės, pagal Amerikos ten įstatymus, tai jeigu būtų visiškai fair use, pagal Lietuvos šiek kitas klausimas, neįsivaizduočiau, jeigu reiktų tiesiame kovoti, kaip tas react contentas, bet taip, kaip jis daro, taip, o čia yra perfectly fine, parodo tik tas ištraukas, kur reikalingos kontekstui, tai techniškai, aš asiuminu, kad tuos efektus uždeda vien tam, bet techniškai jis visiškai čia viską teisingai daro. Antras, su Ukrainos tauta, bet kągi jis sako dar, klausom toliau. Šioje situacijoje bet kokie valdžios veiksmai, didinantis visuomenės nepasitikėjimą ir susipriešinimą, susiskaldimą, kelia tiesioginį pavojų valstybės nacionaliniam saugumui. Lietuvos šeimų sąjūdis ragina Lietuvos Respublikos prezidentą, Seimą, vyriausybę ir žiniasklaidą telkti ir vienyti žmonės galimiems iššūkiams, atvirai kalbėti apie galimas grėsmes, daryti viską, kas įmanoma valstybės ir visuomenės konsolidavimui. Sustabdyti bet kokius visuomenės skaldymo, supriešinimo veiksmus, patyčias, priešų paieškas ir panieką pilietiniai visuomeniai žiniasklaidui. A, dar žmogus prašo be patyčių, be panikos ir be visuomenės skaldymo ir be priešų paieškų. Okay. Sustabdyti bet kokius planus, didinti ar įvesti naujus mokesčius, nedelsiant spręsti klausimą dėl pridėtinės vertės mokesčio būtiniausiams maisto produktams, akcizo kūrui ir degalams sumažinimo ar net panaikinimo ir imtis kitų priemonių įtampai visuomenėje sumažinti. Tik prasidėjo karas ir tu jau reikalauji savo politinių reikalavimų. Tipo, pirmo karo diena ir tu toks, jo, mes agresijos nepalaikom, reik susivienyti, bet panaikinkit PVM. Nu, nes karas. Taip pat jis prideda. Ir išorinės grėsmės pretekstu nebandyti prastumti visuomenės daugumai kategoriškai nepriimtinų partnerystės, Stambulo konvencijos nuostatų įtvirtinimo įstatymuose ir kitų kontroversiškų įstatyminių aktų. Žodžiu, mes agresijos nepalaikom, mes esam su ukrainiečių tauta, bet mes prieš gėjus. Ok, ką jis besakytų, esmė yra svarbi. Arlauskas karo pradžioj aiškiai pasako, mes karo nepalaikom, mes su Ukraina, mes su ukrainiečių tauta. Agresija yra blogai ir baikim skaldyti visuomenį. Ir aš noriu jam pritarti. Bet kitą dieną jis išleidžia kitą video, kur jau skaldo visuomenę ir jau kaltina ne Putiną dėl agresijos, ne Rusiją. Ne Lukašenka, oho. O klausykit ką. Jis pasako va tokią tezę. Baltarusija tapo Rusijos puolimų platsdarmu. Iš šiaurės ir ten artimiausias atstumas iki Ukrainos sostinės Kijevo. Iki tol prisiminkime, Lukašenka laikėsi pakankamai tvirtos pozicijos, nekonfliktuoti su Ukraina, jis yra pasakęs ir prižadėjęs, kad jis nepuls. Ukrainos ir iš jo teritorijos tikrai nebus puolama, to pažado laikėsi, bet per metus, nebe mūsų valdžios pastangų, o čia yra blogiausia, nebe mūsų valdžios pastangų, situacija pasikeitė visai ne mūsų ir ne Ukrainos naudai. Dar kartą, jis sako, kad Lukašenko sutiko dalyvauti agresijoje prieš Ukrainą, nes mūsų valdžia. Kalti esam mes. Landsbergis kaltas vėl. Bet okei, kaip jis tai argumentuoja? Apie tai, beje, nekartą perspėjo ir ne vienas politologas ir užsienio apžvalgininkas, kad karštakošiški, nepamatuoti ir netoliaregiški Lietuvos veiksmai
Baltarusijos atžvilgių, gali įstumti Baltarusiją į Rusijos glėbį. O tai gali turėti labai rimtų pasekmių. Ir politologai pasirodė teisus visų 100%. Absoliučiai. Lukašenka, mūsų Lietuvos užsienio reikalų ministerijos, ypatingai pastarųjų metų veiksmų dėka, kurios palaikė kai kurios vakarų šalis, buvo tiesiog įstumtas į Putino glėbį, buvo privestas pasirašyti tą sąjunginę sutartį su Putinu ir praktiškai galima konstatuoti, kad jis Baltarusija jau tapo Rusijos dalim. Ne, ne Lukašenka yra jobnutas diktatorius. Taip, nežinau. Nu, čia tas senas geras teiginys, žinai, kad, nu, jeigu, žinai, tu kažkokį kraštutinį žmogų labai duchinsi, nu, viskas, ką tu darai, tu tik pastumi jį dar labiau tapti dar didesnį ekstremalų į tą, į dar didesnį kraštutinę tą pusę. Čia realiai Orlauskas tą pačią poziciją turi. Problema yra ta, kad, nu, kada Pavlas? Problema yra ta, kad, nu, gerai, tu, ką mes galim padaryti, nu, ką tu, kokiais tu draugais tapsi, kad pakeistum kažką čia. Nelabai tu kažką pakeisi Baltarusijos atžvilgiu. Mėginom padėti ir žmonėms, kai ten Tichanovskaja, ta, nu, ten tie mitingai buvo visko, nu, bet galų gale, ką tu gali, ir nebuvo taip, kad, tipo, mes ten duchinom viską, nu, žmonės valdžia, o valdžia, vat, ir pabėgo nuo tų žmonių valios, tarkim, ten gal kažkurio momentu. Tai, tipo, aš nemanau, kad čia Lietuva, galima sakyti, kad, vat, Lietuva, nu, mes turim savo pozicijas. Nu, ir jeigu šalis tiesiog atsisako visiškai, ar ten nenori, nu, mes neprivalom savo pozicijų nuleisti, bet o čia, vat, depends. Galų gale, nu, tauta ir žmonės ir politikai šalies renkasi, kiek tapti ekstremalais labiau ten, ar kiek pait vieną ar bai kitą pusę. Ir žmogus dar suprantama, ir tai, vat, klausimas, kiek tada tų kitų žmonių, kad nepriemė jo kaltė, ir kiek to pačio žmogaus, nes, nu, su jo visų pirma problema, nes su tais, kurie jį duchino. Bet dalis problemos antrailėse ir tų, kurie duchino tą žmogų, gal per smarkiai. Bet tu tikrai turi teisę kritikuoti, tu tikrai turi teisę savo pozicijos laikytis. Tai aš nežinau, kiek validus tas argumentas, kad vat, Lietuva pastūmė Baltarusiją į Putino glėbį. Nu, tipo... Ypač kai jo prasidėjo tos ir... Bet čia, nu, kas po ko prasidėjo čia klausimas, kai prasidėjo ten tos ir jo tos hibridinės atakos. Tipo, kaip tada reaguoti? Nu, tipo... Jo, buvo su lėktuvu, aš net pamiršau šitą nutupdymą. Tipo, tu negali tiesiog nert Baltarusiai su, kaip čia, su baime, kad neduok dėvė prie rusų prisijungs. Nu, čia lygiai tas pats, kas reikia mums būti draugiškai su kaimynais ir nusileidinėti, leisti jiems daryti, ko nori. Taip tu ir patampi antra Baltarusija, tipo. Ir galų gale, jeigu tu nenori patapti Baltarusija, žmonės turi kovoti ir kažkaip turi kovoti dėl to, aš nežinau, ten, nu, jeigu patampat, negali kaltinti. Va, šita šalis mum labai nenusileido ar labai kritikavo, nu, tipo, dėl to mes nuėjom pas rusus. Nu, ne, čia jūs nusprendėt, nežinau, man tas Orlausko argumentas. Techniškai kaip ir tinka apibūdint kartais, bet nemanau, kad čia šituo atveju visų pirma mes pakankamai dideli, kad kažką taip nulemtumėm. Tai čia geriausio atveju toks, nežinau, silpnas iš Orlausko, tikrai silpnas. Atorius, kuris žudė Baltarusų sistemingai 20 metų, kuris sukūrė koncentracinės stovyklas Akrestina čia šalia Minsko, kur kankinami žmonės, jisai tiesiog nėra jobnutas žmogus, kuris žudė savo politinius konkurentus, ne, čia mes, čia mūsų valdžia kalta, kad išstumėm Lukašenką į Putiną grėblį. Dėl agresijos kaltas. Na, čia gan silpnas argumentas iš Orlausko. Mūsų reikalų ministerijos, ypatingai pastarųjų metų veiksmų dėka, kurios palaikė kai kurios vakarų šalis, buvo tiesiog įstumtas į Putino glėbį. Šiaip jo akcentai dėl agresijos Ukrainai yra labai keisti. Čia, pavyzdžiui, jis kaltina NATO ir štai ką sako. NATO vadovas, prasidėjus kariniam veiksmam, pareiškė, kad NATO nesikiš ir neplanuoja
pagalbos Ukrainai. Din, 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 ir čia mes turim pirmą netiesą. NATO vadovas Stoltenbergas nėra sakęs, kad neplanuoja siūsti pagalbą į Ukrainą. Citata yra tokia, NATO neplanuoja siūsti karinių pajėgų, tai yra NATO karių. Tai pagalba Ukrainai NATO siunčia ir siunčia labai aktyviai. Haimarsai, džibilinai, tankai. Ir jau tikėtina bus tolimų atstumų raketas Apakins ir lėktuvai F-16. Man atrodo, jūs pametėt pointą. Čia. Apgailėtina tai per švelnų žodis. Šiaip labai miela, kaip karo pradžioj, jis kaltina vakarus ir Lietuvą už neveiksmumą. Bet prieš savaitę, be jokio konteksto, jis platino žinutę, kuri labai kenkia paramą Ukrainai renkančiai organizacijai Blue Yellow, kurie, primenu, 9 metus dirba su karinė pagalba Ukrainai ir, o dieve, jie gauna algas. Bet aš kaip žmogus, kuris valdau paramos fondą, aš galiu pasakyti, kad Blue Yellow atveju gauti algą už jų darbą yra absoliučiai normalu. Plius jie neišleidžia kosminių pinigų administracijai ir tie pinigai nėra ta įlūtė, kur močiutės nusinčia savo paskutinius 5 eurus. Nesvarbu ta pati chuinė, bet niekas kažkodėl nekritikuoja. Visi kritikuoja, apie ką tu kalbi, bet mes ne apie tai kalbam. Kodėl reikia užsiimti whataboutizmu? Tema buvo, ar Lietuva yra atsakinga bent kažkokiu lygiu už tai, kad į Baltarusiją žiūrėjo biškai nelabai draugiškai ir Baltarusija nustumė į Putino rankas ir dėl to Baltarusija pasirašė pult Ukrainą kartu su Putinu. Pro savo teritoriją. Čia apie tai buvo kalba, o ne... Kurios valstybės yra geros, blogos, diktatūros, demokratijos? Čia ne apie tai tema buvo. Aš sakau, jūs pasiklydot, apie ką mes kalbam. O Turkiai kritikuoja visi, visiškai visi, ištisai. Tai aš nežinau, čia grinai tas primena. Kodėl apie tai niekas nekalba? Visi kalba. What? Po kokiu akmeniu gyveni, seni? Okay. Bet tai nereiškia, kad mes turim kalbėti apie Turkiją visą laiką, net kai apie kitą temą kalbam. Nežinau, galima pašnekėti dabar apie šitą specifinę temą, kur net nesusijus su Turkija. Atveju, tu gali savo administracinės išlaidas padengti, pavyzdžiui, iš 1,2%, kurį mes bet kokiu atveju skiriam paramos organizacijom laisvą valią. Bet labiausiai skauta dėl labdaros organizacijų tiems, kurie niekada tom organizacijom neaukoja. Arlauskas pats panašaus nieko nedarė. Bet nori tokį... užsukti naratyvą, kad va, čia kokie pelnasi iš karo. Ne, žiūrėkit, nebūtų Blue Yellow organizacijos, Ukraina negautų krūvą dalykų, kurias gavo. Šitą organizaciją išgelbėjo 1000 gyvybės. 1000! Bet Arlauskui nepatinka, nes jis pamatė paveiksliuką be kontekstą, kad vidutinė alga Blue Yellow yra 5000. Wow! Kas iš tikro nėra 5, yra 3000. 5 priskaičiavo, nes čia buhalterija sudėjo viską, nes mokėjo darbuotojams, kurie išėjo gegužės mėnesį ir jiems prisikaupė atostaginės. Bet nachui Arlauskui gilintis. Jie gali tiesiog visus pavadinti aferistai ir paleisti tokį naratyvą. Ar tikrai jie padeda Ukrainai nuo širdžiai? Bet prie Arlausko, kuris surasti silpną argumentą iš Arlausko, lengviau nerasti Olego tarimo klaidų. Jesus. Nes sakyti, kad Arlauskas meloja, tokia pat naujiena, kad vanduo yra šlapis. NATO nesikiš ir neplanuoja pagalbos Ukrainai. Jis... Beje, čia jis eli pointautina, ką aš pradžioje pasakiau, kad Arlauskas kartais paskaito citatą ir tada pasako, ką jau įteigia, bet jau neteigia to. Tai čia realiai taip pat. Paskaitė, bet tada išvada, ne apie pagalbą, apie karius kalbą. Ir tau Lauskas arba įskaityti nemoka, arba teksto suvokimas kaip Gorienės apie Ohmano centą citatą. Tiesiog jie paskaito tekstą, bet tada kažkaip visiškai kitaip jis supranta. Nes kažkodėl arba jie specialiai tą daro, arba tiesiog jie nesupranta teksto suvokimo, neturi. Žiūrėkit, nesiorientuoja politikos kontekste. Jis nesupranta ekonomikos, jis nežino NATO pagrindinių principų. Jis kritikuoja genderizmą, nors nežino, kas tai yra. Jis kritikuoja finansinę, mokestinę sistemą, nors nieko apie tai nežino. Bet jis mėgsta apsimest žinančių. Bet dažniausiai jo noras žinoti ir gilintis labai kažkodėl tai sutampa su Rusijos skleidžiamais naratyvais. Apie Odesos uostą mes apskritai patys nelabai daug informacijos žinom. Žinom tik vienpusišką informaciją, kurią pateikia mūsų spauda. Žiūrėkit, vienpusišką informaciją, kurią pateikia... Tuoj leisiu, jeigu nesatsuksiu. Realiai natūralu yra, ne? Natūralu yra, jeigu tu nekenti valdžios ir tau nepatinka tai, už ką valdžia stovi, ir tu tiesiog nemėgsti dabartinės valdžios,
O realiai, nu, tie portalai, tiek Delfi, tiek LRT, nu, jie pretty much atspindi kaip dauguma žmonių. Jie šališki, žinoma, bet atspindi maždaug žmonių, nu, jie bus tie plus minus palaikantis valdžią. Ten jie kritikuos, šiur, bet plus minus bus palaikantis. Dabar jeigu tu esi Orlauskas ir tu nekenti valdžios, ir tu esi tas contrarian, kur tu, nu, prieštaraut nori, tau, jeigu pasako LRT kažką, nu, tavo pirmas impulsas, nu, tie kurvos melagiai, nu, prieštarausiu. Ką tu darysi jo vietoj? Negi tu paskaitysi, ką rašo LRT, tada paskaitysi kitą šaltinį, nu ir nuspręsi. Nu, šituo atveju LRT greičiausiai yra teisus. Negi tu tą padarysi. Tai būtų racionalus, protingas žmogus. Nes LRT tikrai kartais yra teisus. Dažniau yra negu kartais teisus. Bet vat pas jos nebus to, nes jie tik nemėgsta LRT. Tai automatiškai tiesiog, kas lieka tau, kuri informacija tau lieka, kurią tu patikėsi. Nes negali tikėti tą, ką LRT sako, tai tau lieka ta visa kita, o kas yra visa kita? Ta propagandinė iš Rusijos ateinanti. Ir tu jie tada patikė. Ir tą matom ir Kelertai, ir Lauskai, ir Lėkstučiai, ir visi jie, visi iki vieno. Netikėkit mediją. Rinkitės visus informacijos šaltinis. Vertimas, tuo kitų informacijos šaltinių tikėkit. Nes vėlgi, pačio proceso, kaip kritiškai vertinti informaciją, nėra. Yra tik tais mano pusė ir jų pusė. Kadangi jų pusė bloga man nepatinka, tada aš savo pusę ir tik savo pusę tikėsiu. Ir viskas. Nėra įvertinimo. O realiai yra informacija patikima, gan iš dviejų pusių gali būti patikima. Šališkumas yra didžiausias dalykas. Kad faktiškai teisinga informacija, tas pats Delfi pateiks faktiškai teisinga informacija daugiau negu, nu, tipo, nepateiks. Bet tada išvados ir šališkumas, kiek dažnai pateiks naudinga, pavyzdžiui, ukrainiečiams, kiek dažnai rusams. Tai tu gali rasti informacijos ir tada pasverti, okei, šitie šališkai pateikia vien tik tą informaciją, kad ukrainiečiam, pavyzdžiui, labai gerai sekasi kare. Tada būkim vieningi, pateikia tik tą informaciją, kad ukrainiečiam viskas blogai ir vakaram viskas blogai ir panašiai. Tai ir ten nėra realiai melai dažniausiai. Tiesiog reikia vat, žiūrėti, kokią informaciją patikė, vėlgi, kritiškai vertint pačią informaciją. Dabar, jeigu viena pusė pateiks ir skaičius iš abiejų pusių, kiek įmanoma, pareportins, ką ukrainiečiai sako ir ką rusai sako, ir pateiks kažkiek, kiek įmanoma, nu, iš abiejų pusių, ir tie numeriai rodo, kad Ukrainai vis tiek vis dėlto gan neblogai sekas, ar kažką, nu, tipo, tokią naujieną, tu turėtum įvertinti, okay, reasonable. Tada pasižiūri, būkim meningi kokioje svetainėje, ten jie pateiks tik vienos pusės, tik vieno straipsnio iš labai vieno nepatikimo šaltinio, vieną sakinį ir apie tai parašys straipsnį, kad parodyt, kad rusams labai gerai sekas arba kad vakarams blogai. Tu turėtum kritiškai vertinti, okei, čia jau grėbėsi už šiaudo, visiškai. Ir tik tokias naujienas reportina. Tai dabar, jeigu tu kritiškai priemi informaciją, tu vat, gali abi pusės pažiūrėti ir nuspręsti, kad gerai, šita pusė yra geresnius duomenis pateikia ir greičiausiai yra biškai teisesnė. Bet vat, tų marginalų atveju, kai tu neturi to gebėjimo kritiškai vertinti informaciją ir panašiai, bet tu visiems pasakysi tą, nes visi tą pasakys, tu atmeti viską, ką rodo LRT ir Delfi ir viską, ir tada priemi viską, ką sako viena pusė, ta, kur sako, ką tu nori girdėti. Ir jie tą pateikia kaip kitaip mąstantis, savo nuomonę, ar tenais nu, objektyviai informacija, bet jie nesupranta, kad jie, pas jos ir nėra to objektyvumo. Jie taip norėjo būti nešališkai ir, nu, objektyvus, kai jie tapo tragiškai šališkai objektyvus, nes vėlgi, nėra kritinio mąstymo, yra tik tais mano šita priešo pusė, LRT, Delfi, aš jos nemėgstu, jie klėlį sako melą, nevertina pačios informacijos, ką jie pateikė, bet taip nemėgsta jų, kad tiesiog jos nustumė, kad tiesiog vat, paimtų informaciją iš ten ir jie tik laitikėtų. Todėl vat, jie paskui ir sako, vat, su Baltarusiais nepritarėm, nesutarėm ir juos nustumėm, nes jų smegenys taip veikia. Jeigu jį, nes galų gale žmogus supranta pasaulį pro tai, kaip jisai mato pasaulį. Kadangi Turlauskas taip mato, jis supranta ir tą. Baltarusiai nenardėm ir Baltarusiai nusistūmė, nes jis taip padarė. Jam nepritarė, jam nenardė ir jis nusistūmė į tą Rusijos pusę. Ir jis nusistūmė į tą kitą pusę. Nes jis taip veikia ir jis taip mato. Gerai, sorry. Šuraivai. Kurią pateikia mūsų spauda. Žiūrėkit, vienpusiška informacija, kurią pateikia mūsų spauda. Palaukit, o kokia dar ne mūsų spauda
gali mums papasakoti apie Odesos uostą. Gal spauda iš mūsų rytų kaimynų? Maždaug mes visos tiesos nežinom, nes mums spauda meluoja. Kitas naratyvas. Dar kartą pakartosiu. Rusija prieš pradėdama karą Ukrainoje vasario 24 dieną, 21 metų gruodžio mėnesį paskelbė ultimatumą Ukrainai su savais reikalavimais. Ukraina nusijokė garsiai Rusijai veidą, mūsų ministeriukai irgi pakikeno į kumštuką pasijuokdami iš Rusijos, bet Rusija ultimatumais veltui, kaip pasirodė, nesimėto ir jinai pradėjo tai, kas numatyta ultimatume. Ta prasme, Arlauskas kaltina mūsų ministrus ir Ukrainą, kad mes nerimtai žiūrim į Rusijos ultimatumus. Primenu, Putino ultimatumas yra pripažinti Krymą, atsisakyti nuo Ukrainos integracijos į NATO ir visokie kiti brėdai. Rusija išleidžia krūvų ultimatumų ir reikalauja atstumti, pavyzdžiui, NATO sienas iki 91 metų pozicijų. Rusija reikalauja Ukrainą pripažinti okupuotas teritorijas. Rusija daug kas vaiksta. Ir akivaizdu, kad jei priiminėsi Rusijos ultimatumus kiekvieną kartą, tai po kelių mėnesių arba metų mes turėsim atiduoti Vilnių. Taip pat labai šitas geras leitmotyvas pas Arlauską, klausykit. Brangs gal dujos ir 50% elektra, dabar sako, kad jau brangs ir daugiau, o kadangi atsisakėm, reiškia, dujų iš ten, kur visada gaudavom, tai brangs dujos turbūt ir ne 100%, o dar daugiau. Oi, a kurgi mes visada gaudavom dujas? Matot, jis net bijo pasakyti žodį Rusija. Iš kurgi mes gaudavom dujas ir kodėl tų dujų, kur mes anksčiau gaudavom, atsisakėm. Tipinis toks, žinot, rusiškas naratyvas. Be Rusijos Baltijos šalim bus šikna. Viskas brangs, viskas bus blogai ir Arlauskas mėgsta šitą isteriją. Valiu iš tikrųjų. Grįžtam biškai atgal, o kokį kadrą sustabdžiau, koks poetiškas, bet iš tikrųjų grįžtam biškai atgal. Kaip greitai praėjo ta visa, nu, kainų kilimas, dujų ir panašiai, ten kaip greitai šalis atsikratė Rusijos. Gal vienas lėčiau, vienas, bet kaip iš tikrųjų dabar net viskas, nebėra problema. Tiesiog done. Tai reikėjo vieno gero spyrio ir fuck rašė, tipo visi tiesiog. Fuck you. Nu, gal, aišku, su niuansais, bet, nu, tipo, gan greitai. Daržovės brangsta kosmiškai. Daržovininkai jau sako, kad mes rudenį neturėsim ką valgyti, arba žmonės tų daržovinį įpirks. Lietuvos geležinkeliai atleidžia žmonės. Hotel bus jėsdyti v Rusiją, v kažkas turistą, pašau nachui. Kovo mėnesį infliacija viršyje... Putin huiloti gavno atvali. Už sviesto pokelį beveik 4 eurai. Beveik 4 eurai. Irgi kažkur girdėta. Daržovių nebus. Čia beje jis sakė prieš metus. Aišku, pridėdavo galimai. Na, Rusija beje tą naratyvą varė per reklamas, viską. Visi visus atleidžia, sviestas. Kad badausi Europą ten ir viską. Sviesto kaino negali paguglinti, jis net ir čia meluoja. Už sviesto pokelį beveik 4 eurai. Šiaip jis mėgsta apsimesti kažką neva žinantis, nors jis net nežino pagrindų. Arestovičius, reiškia, visiems puikiai žinomas, tikriausiai, kas nors truputį domisi šitais karais. Jo, matėm tą, kad valgysim peliukus. Patarėjas. Jo, bet Arestovičius niekad nebuvo Zelenskio patarėjas. Jis buvo prezidento ofiso galvos patarėjas, tai yra toksai Jermak, ne prezidento. Čia šiaip nereikšmingas nusišnekėjimas, net kai kurie ukrainiečiai gali pasimesti, bet šiaip mane labai linksmina žmonės, kurie nieko nežino apie Ukrainą ir nekalba ukrainietiškai, o man labai linksma stebėti iš šono, nes Ukraina yra mano tema ir labai smagu, kai mums Arlauskas bando kažkokią perduoti neva informaciją iš Ukrainos, iš rusakalbio Arestovičiaus, kuris yra gan nevienareikšmiškai vertinamas Ukrainai. Kas nors truputį domisi šitais karais? Bet kartais jisai išneko kaip senas, kažkoks išprotėjęs senelis, kuris pamiršo išgerti savo vaistus. Klausykit. Nu, kaip, žinot, jau juokauja žmonės, tiesiog konservatoriai nori pasidaryti savo privačią kontorą, kariuomenę, būrį žmonių, ginkluotų, kurie turi teisę naudoti šaunamąjį ginklą prieš piliečius. Nice, nice, based.
Ir... Blet, galima sustabdyti, Seimas patvirtino, ką jis rodė būtent, kokią jis citatą rodė, nes čia vėl panašu, kad išvada daro tragiškai, kuri netitiks citatos. Seimas patvirtino buvusios ugmėčio Jūro Abrumavičio žūties aprinkybės ir rusos parlamentinės komisijos išvadas, sudavusios smūgio pozicinį Tėvynės sąjungai. Seimas patvirtino buvusios ugmėčio Jūro Abrumavičio žūties aprinkybės ir rusos... O vėl, čia tas pats. Kreipsis į teismą per vakarykštį balsavimą, šiam šeši Seimo nariai nesubėjojo, jog Abrumavičius buvo nužudytas dėl to, kad per daug žinojo, o nusikaltimą vykdė teroristinės organizacijos bruožų turinti grupės asmenų, palaikant ryšius su konservatorių partijos vadovais 17 metų. Jo, aš nežinau net apie ką čia, Čia aš tuo metu nesidomėjau, tai jis... Jau baisų faktą. Jie supranta, kad jie rinkimus praloš. Ir jie naudos... Ai, 2007? Supranta, kad... Oje, 7, taip, taip, taip. Jie rinkimus praloš. Ir jie naudos visas priemonės išsilaikyti... Bet vis net nežinau, apie ką aš čia kalbą. Netgi nori panaudoti dalį sukarintų struktūrų, savo užmačių įgyvendinimui. Toks veiksmas apskritai jau yra žingsnis link pilietinio karo. Šiaip šita tezė yra klasikinė manipuliacija. Gazdint ateitim. Ateitim jūs valdys robotai, konservatoriai suburs privačią kariuomenę ir naudos ginklus prieš taiklius žmonės. Ir kaip, palikim šitą ir sugrįžkim po 2 metų, kai konservatoriai pralaimės rinkimus ir pradės pilietinį karą, kaip teigia Arlauskas. Taip pat man dar labai patinka, kai Parlauskas apsimeta auką ir bando sukurti kažkokį bazą, kažkokį kontekstą, kad neva prieš jį kovojama ir prieš jį bandoma susidaroti. Atkreipkite dėmesį, atsintė plešyti efektai organizatoriam, tai yra klubui Titanikas, štai tokį pareikalavimą, kai koncertuos Biplan, kad nebūtų Orlausko, nes Biplan nenori, kad būtų reklamuojami, kai Orlauskas veda. Ir jie negali stovėti vienoje scenoje su Orlausku. Čia dar vienas, reiškia, pavyzdys, kaip svetimom rankom bandoma susidurodžyti su savo nuomonė. Vargšas, nu. Motyvuotai reiškiančiais žmonėm. Ne, ne. Su tavim kažkas nenori pasirodyti, nes tu meluojantis dalbajobas. Tiesiog dalbajobas. Aš nenoriu su tavim pasirodyti. Ir žiūrėk, tu irgi su manim pasirodyti nenori. Ir tu, pavyzdžiui, gali parašyti kokiam nors klubui, kad nenori pasirodyti su Šurajevu. Ir viskas bus ok. Žmonės turi teisę nenorėti su tavim pasirodyti. Ja, visi, ką pasakė, ką būčiau sakęs. Okay. Manipuliatorius, piktas, isteriškas, dalbajomas. Bet mes biškiai kažkaip čia per rimtai, gal laikas anekdotui. Grįžta vyras namo. Nusišnekėjai čia. Stipriai, labai stipriai įkaušęs. Prisigėręs ir čia keleivių ir sakiau. Kočėl, jis nukrenta be sąmonės, paguli, žmona apipila šalto vandeniu, jis prabunda, jinai sako, nu, gyvuliai, prisigėriai, gersi dar. Esi taip, nu, tai jeigu reikia, tai įpilk. Čia buvo anekdotas, labai neblogas, toks neblogas ir su netikėta pabaiga. Sako, gersi dar? Nu, jei reikia, tai įpilk. Spratas, čia bairis. Bet man ko toliau, to labiau gaila šitą žmogaus. What the fuck? Bet jis prisišnekėjo labai daug. Klausom. Antra vertus, atkreipkite dėmesį, Gabrielius Landsbergis yra kokios valstybės užsienio reikalų ministras. Nežinau, kokia vėliava. Ir čia dar iki čekiukio skandalo. Valstybinės Lietuvos vėliavos nėra. Čia kabo Ukrainos vėliava ir toks įspūdis, kad kalba Ukrainos užsienio reikalų ministras. Čia tokia kukli pas... Atsakau, jie visą laiką, jie griebsis už bet kokio šiaudo. Ne tai, ką Landsbergis sako, ne argumentuotai kažką, bet sakau, ne veltui Orlausko, Lėkstučio, visų tų marginalų žiūrovai ir ant manęs, ir ant šito Šurajevo, ant visų savo, nu, tų kritikų, kur nepalaiko, jų kritikuotojų, kur, nu, mes jį kritikuojam, varo ant asmenybės, ant išvaizdos, mėtos tiesiog įžeidimais, bet nėra nieko argumentuoto. Nes realiai, iš kur jie išmoksta? Tie žmonės, kur žiūri, Orlauskas to niekad nedaro. Nu, gal ne niekad nedaro, bet ką jie daro, va. Žiūrėkit, kokia vėliava.
kaip atrodo šitas kampas. Pamatykit kamerą pasukti ir būtų Lietuvos vėliava. Tiesiog, Jesus fucking Christ. Jie priskabins prie bet kokio dalyko, kurio tik gali. Ras iš 7 metų kokią nors citatą ten, kur kažkas kažką kažkaip pasakė ir jie tada galėtų netgi blogai interpretuoti, ką pasakė, kad tik galėtų prisikabinti. Jie... Olausko anekdotai, kaip ir Bingelio anekdotai, atrodo, kviečia susideginti tokį. Pastaba, bet jinai irgi daug pasako. Jo, Artūrai, mes esam su Ukrainos tauta. Kai karas prasidėjo, bet dabar kenogi čia vėliavos, ar neturimgi mes savo? Irgi toks rusiškas naratyvas, ar ne per daug Ukrainos vėliavų? Jo, mes Ukrainą palaikom, mes su ukrainiečių tauta. Bet kiek galima tų vėliavų Ukrainos? Bet mes palaikom. Mm-hmm. Bet kam vėliavos? Kam aš visą fišuotis? Sėdėkit tyli savo namie su savo tom vėliavom ir palaikykit Ukrainą. Bet mes, aš Artūras, palaikau Ukrainą, nes aš nesu vata. Bet kam tiek daug vėliavų? Šiaip Arlauskas žino, kur yra teisinės rybas ir tarkim, atvirai jis negali palaikyti Rusijos, nes čia tiesiog yra fiziškai pavojinga, jis negali palaikyti Baltarusijos, bet jis naudoja rusišką šantažą arba fašistinį argumentą, kas stipresnis, tas teisesnis. Nereikia išsišokti, Lietuvai nereikia išsišokti. Pavyzdžiui, Orlauskas mėgsta kaltinti dabartinę vyriausybę, kuri šiaip iš visų įmanomų politinių jėgų Lietuvoje labiausiai yra pro-ukrainietiška ir labiausiai antirusiška, antitotalitarinė, nes Lietuvos užsienio politika, pavyzdžiui, smerkia Rusiją ir Kiniją. Taip pat smerkia Kinijos norą valdyti Taivaną, kaip Rusija nori valdyti Ukrainą. O beje, santykis Kinijos su Taivanu kažkom panašus į Ukrainos ir Rusijos santykį, kur yra tipo, neva vyresnis brolis, istorinė tėvynė ir neva atsiskyrusi ta pati nacija, ta pati tauta. Ir reikia vėl viską sujungti. Arlauskas pastovi smerkia dabartinę Lietuvos valdžią, kad neva, jie daro viską blogai, kad vadina Kiniją totalitarinę diktatūrą ir blogai, kad mes palaikom Taivaną, nes neaišku, kas bus toliau, čia yra neatsakinga. Beje, Kinijagi neprieštarauja Rusijos agresiją Ukrainai ir nieko nedaro, kas sutabdyti genocidą Ukrainą ir jie laikosi melagingą neutralitetą, bet beje, palaiko Rusiją ekonomiškai. Bet Arlauskas kažkodėl tai, taip kritikuodamas mūsų vyriausybę, truputį palaiko Kiniją. Ir Arlauskas naudoja rusišką šantažą kortą, kad mes, Lietuva maža valstybė, mes neturim išsišokti, nes kitaip bus trečias pasaulinis karas. Vėl didina tikimybę trečio pasaulinio karo. Nemanau, kad yra norinčių atsirasti karo zonai žmonių Lietuvoje. Mums tai būtų vienareiškiškai pragaikštinga, tą atvirai sako visi. Jo, Artūrai, karas yra blogai, bro, jo. Bet dar blogiau yra bandyti nusileisti marozui, tokiam marozui kaip Rusija arba Kinija. Europa ir beje mes, 8 metus nuo 2014 metų Krymo aneksijos, mes bandėm derėtis ir kalbėti su Rusija, išklausyti Putiną ir galų gale jis vat neseniai užsuko genocidą Ukrainoje, kuris vyksta šiuo metu. Arlauskas be abejo kaltina Lietuvos valdžią netoliregiškumu, sako, kad Landsbergis yra bežionė su granata, o primenu, Lietuva viena iš aktyviausių. Arlauskas būtų ta, žinai, žmona santykiuose, kur vyras ją muša. Ir sako, jeigu tu ten priešinsis, aš tave apšiai užmušiu. Ir Orlauskas būtų ta žmona, kur tiesiog leidžia, kad jį daužytų, spardytų kasdieną ir jis viską atleis, nes nu taigi užmuš mane iš viso ir galų galiai ir užmuš Orlauską. Literalitas ir būtų, nes nu... Su užsienio politiko Europoje Ukraina palaikanti valstybę. Nors mes tas mąstymas grinas sunkioj situacijai ir privalom veikti 10 kartų radikaliau ir aktyviau Rusijos atžvilgiu. Ir mes turim duoti Ukrainai visus ginklus, užsukti dar rimtesnės sankcijas, palikti Rusiją ekonominiai blokadai ir tai vertybiškai ir morališkai yra teisinga. Bet Arlauskas pastoviai naudoja rusišką argumentą ir tokį šantažą, ar jūs rimtai norit trečio pasaulinio karą? Aš už savo veiksmus neatsakau. Ar jūs tikrai norit kariauti? Gal norit biškį apsiraminti? Ei, nereikia tiek daug. Nereikia tiek daug palaikymą. Arlauskas šiaip iš kažkokio kosmoso. Jis vaidina, kad Rusija tipa nėra teroristinė valstybė ir manjakai. Jis sako, kad maždaug čiagi yra prognozuojamas partneris, kurio nereikia provokuoti ir reikia derėti su juo. Čia mums reikia apsiraminti. Vėlgi, Arlauskas daugumoje savo video kaltina galimą auką. Blokuojam, pavyzdžiui, mes tranzitą į Kaliningradą ir Arlauskas sako, mūsų užpuls ir būsim kalti mes, nes aš provokavau. Rusija užpuolė Ukrainą, kalti mes, nes atstumėm Baltarusiją į Rusijos grėblį.
Ne 300 metų istorija, ir kur Rusija sistemiškai vykdė antiukrainietišką politiką, genocidą, kolonializmą, rusifikaciją. Ne, pas šitą atsilikusį komiką net nėra tokių konstruktų, idėjų ir šitos informacijos. Ne, priimkim maniako taisyklės, štai ką mums siūlo antivalstybininkas. Jo, mes Rusijos nepalaikom, mes už Ukrainą, bet ar mes galim išsišokti ir išvis, kodėl tiek daug Ukrainos vėliavų? Ir šiaip mums reikia biški ramiau su Rusija. Mums reikia bendrauti su jais kaip su prognozuojamais partneriais. Šitas svetimų vėliavų paradas Lietuvoje iš tikrųjų dar kartą parodo, kad valstybingumas greunamas ypač sparčiais tempais. Lietuvos valstybės valstybingumas. Taip pat šitas labai geras. Lietuvos valstybės valstybingumas. Toks sviestas, sviestotas. Jo, Artūrai, jūs palaikot Ukrainą, bet svetimų valstybių vėliavos greuna Lietuvos valstybingumą. Įdomu, kokių svetimų valstybių vėliavos greuna mūsų valstybingumą. Buvo kažkada, kažkoks buvo serialas, kur tokia pamoka buvo, tipo, aš labai kvailai jaučiu perpasakosiu šitą. Nu, tipo, buvo toks moralinis sprendimas, tipo. Tarkim, ar užsidėti švarką maždaug ten, ar neužsidėti. Nu, ten, jeigu užsidėsi švarką, įtinki vieniems žmonėms, jeigu neužsidėsi kitiems. Nu, ir, tipo, taip, nu, ir moralas buvo tos, kad, nu, galų gale, jeigu tu žinai, kas tu esi ir už ką tu stovi, turi švarką užsidėti, nieko nekeičia, tipo, svarbu to pačiam žinot. Ir čia man vat ką vat primena, kad žmonės tokios tarsi pamokos neišmokė apie save, nežino ką galvoti ir atrodo, kad tu palaikysi kažką ir vėliavą parodysi, tu nežinai, kas tu esi ir pamiršti, kas tu esi ir tokį primetą. Mes žinom, kas mes esam. Mes gana aiškiai žinom, mes neturim jokių įrodymų, kad parodyt, kad čia lietuviai pamiršo savo ar tautiškumą ar kažką. Mes esam gana aiškiai lietuviai, vis tą suprantam. Tai, kad mes iškeliam Lietuvos vėliavą, niekur niekaip nepaaiškina, kad čia dingsta ar naikinamas yra lietuviškumas ar tautiškumas. Čia turėtų, kad tokį teiginį pagrįstum, tu turi labai jau kažkokius gerus argumentus parodyti sisteminio naikinimo. Vėliavos iškelimas visai ne. Ypač, kai ta vėliava yra šalia lietuviškų visą laiką. Tiek, nu, jo, aš nežinau. Tai yra tiesiog visą laiką išsirenka kažkokį mažą tokį grėbės už mažo šiaudo. Tipo, ne tai, kad kažką sistemiškai parodytų Amerikoje, kad demokratija neveikia ir yra blogis. Ką jie išsirenka? Mažos grupės, mažą ideologiją, kuri realiai atmesta ir net, nu, nieks apie ją ten labai rimtai nešneka. Ten kalbu apie tas visiškai trans LGBT neo pronaunus ir panašiai. Labai nišinis, labai mažumos, kur niekas realiai ten nepalaiko tų neo pronaunusų ypač. Bet jie tą paima ir tada, va matot, visa Amerika yra tiesiog psichopatai idiotai. Jie tokį paima, ką tik už ko tik nori, už ko tik gali, griebis atrodo ir paverčia tą į didžiulį dalyką. Todėl tu matai ten Amerikoje Republikonų partiją. Pas jos apie nieką daugiau nešneka, taip pat, kad trans issues, LGBT trans issues. Rusai, kodėl Amerika blogai, kodėl demokratija blogai, kodėl žodžio laisvė blogai, kodėl viskas, kas yra Amerika, Europa, yra blogai, pronaunai. Aš nežinau, tiesiog, ir jie visi tą daro, visi iki vieno. Greičiausiai, nes nėra geresnių argumentų ir jie turi už kažko griebtis, bet nežinau, labai buka. Svetima valstybė Ukraina? Taigi jūs esat su ukrainiečių tauta, Artūrai, jūsgi sakėt karo pradžioj. Išbandymų valandą esame su ukrainiečių tauta. Jo, Ukrainą mes palaikam, bet jos vėliava greuna mūsų valstybingumą. Ne Rusijos hybridinis karas, ne genocidas Ukrainai, ne prarusiški oligarchai Lietuvoje, ne rusifikacija, ne sovietiniai imperiniai sentimentai, ne Rusijos ekonominis šantažas, ne brandolinis Europos šantažas, ne ekologinės katastrofos Ukrainai, kurias daro Rusija. Tai yra niuansai. O tikras, rimtas pavojus mūsų valstybei ir mūsų valstybingumui yra Ukrainos vėliava ant ministerijos. Bravo. Ir dar biškė melo iš maestro. Mes puikiai suprantam, kad didžiausi, o šitie Putino remėjai, tai yra patys konservatoriai, patys liberalai, Teisiama partija ir Laisvės partija, kas be ko. Nesgi jų
žmonės, ypač Laisvės partijos visą šaiką, žygiuodami visose šitų heterofobų paradose, žygiavo aukštai, aukštai virš galvos iškėlę Rusijos vėliavos. Ir ne per vieną paradą. Tai buvo ir pernai Kaune, ir užpernai Vilniuje. Jo, seniai, Rusija uždrausta gėjų propaganda, uždrausta keist lytį, gėjai šiaip yra uždrausti ir teisiami už savo pažiūras. Ir pagal tave, pagal Arlauską, gėjai ir LGBTQ+, jie palaiko Putiną. Ir jo tokia argumentacija, wow, kad 2019 metais, 21 metais, per Baltic Pride ir Kaune per Eitynes, kažkas nešė Rusijos vėliavą ir tai reiškia, kad konservatoriai ir Laisvės partija dirbo Rusijai. Kažkokie du skirtingi dalykai suplakame į vieną ir gaunasi, kad na, tie, kad nemėgsta gėjų, jie kažką patikės. Ir jie net neslėpė savo didelės meilės Putinui. Raskevičius. Meilės Putinui. Jūsų komiteto pirmininkas. Amazing. Va. Čia tas pritempinėjimas, apie kurį sakyčiau, marškinėliai maikutė. Kalbėjau. Rusiškos. Čia realiai yra tas pritempinėjimas, apie kurį kalbėjau. Kai pradžioje video sakiau, ką Arlauskas dažnai daro, paima kažkokį mažą įvykį ir tada išpučia belenkaip, kad visa valdžia yra bloga. Tai čia per gėjų paradą kažkas žmogus atsinešė vėliavą. Dabar visi, kurie buvo tam parade, Putino fanai, tada aišku dar ir valdžia tuometinė, Putino fanai, nes tie kai kurie, kurie buvo paradę dar ir valdžioj buvo, visa mūsų valstybė buvo Putino fanai. Nu, tipo, jis išpučia iki absurdo ir dažnai tą daro. Žodis užsidėjo su meilė Rusijai, jisai strapaliojo, bėgiojo ir jų visada buvo deklaruojama šita prorusiška, pro-kremliška vertybinė politika. Jie tik sakydavo, kad ne, ne, ten visi kiti vatnikai, jie homofobai. Bet šitiek vėliau matyti Gedimino prospekte rusiškų, tai čia jau yra apgailėtina. Pagal Arlauską, gėjai ir žmonės, kurie palaiko Rusiją, tai yra tie patys žmonės. Wow. Gėjai gi nori patirti daugiau diskriminacijos, būti kaip Rusija, sėdėti kalėjime. Viskas logiška. Gėjų eitinėse buvo Rusijos vėliava, reiškia gėjų už Putiną. Taip, Artūrai, aš patikėjau. Labai mielo žiūrėti, kaip Arlauskas bando padaryti iš savęs auką, neva tradicinė šeima yra skriaudžiama, kas yra melas, nes tradicinės poros turi daugiau teisų negu vienos lyties poros. Bet kai tu esi riboja nuo visų faktų, tu esi dar ir antisemitas. Ir buvo maždaug prieš pusę metų toks momentas, kai Lietuva išmokėjo žydų bendruomenėm pinigus ir aišku, Arlauskas tom piktinas. Ok, ir jis turi teisę. Bet kalbėdamas, jis neturėjo šiaip argumentų, kaip visada. Ir vėl pamelavo, ir tas melas jau paguglinamas per 3 sekundės. Ir štai ką jis pasakė. Priminsiu, kad ir iš daugelio lietuvių. Ištremtų ir žuvusių lageriuose sovietai atėmė nemažai turto, bet kompensacijos jie negavo. O maždaug žydams mokam, o ką saviems? Šiaip, tipo, saviems nieko. Šiaip čia yra netiesa, nes yra senas įstatymas dėl kompensacijų už konfiskuotą turtą buvusiems politiniams kaliniams, tremtiniams ir jiems prilygstantiems asmenybėms arba jų įpėdiniams. Priskaičiuo santykių vienas litas už vieną rublį, 2000 metų nutarimas. Aha, actually, aš nežinau nieko to, aš tada dar tikrai politiką nesidomėjau. Ok. Yra toks įstatymas, jį galima tiesiog elementariai paguglinti. Ir nukentėję lietuviai nuo sovietų nepriklausomai Lietuvoj gauna kompensacijas, atgauna savo atimtą turtą. Pavyzdžiui, katalikų bažnyčia atgavo krūvą turtų. Žmonės atgauna savo žemės, žmonės gauna kompensacijas, jei nukentėję nuo sovietų kariuomenės, yra įvairių įstatymų, jei nori ir tikrai nori sužinoti tiesą, o nemeluoti į kamerą, tu gali tiesiog paguglinti ir įsiaiškinti situaciją ir nevaryti to tokio slapto antisemitizmą. Be abejo, Arlauskas naudoja argumentą, kad visi žydai neva su konservatoriais ir suprask ranką ranką plauna. Norisi prisiminti tokį žydišką anekdotą. Tie žydeliai, žinokit, ir dėl to konservatorių daugumo vat, 2022 metais sumokėjo žydų bendruomenį iš valstybės 37 milijonų eurų kompensaciją. Bet čia yra niuansų ir čia yra kontekstų, kurie yra labai svarbus.
Čia vėl manipuliuojama, nes Lietuva prieš daugiau kaip 10 metų yra pasirašiusi Terezino deklaraciją, kurioje mes privalome žydų bendruomeniai prisimant atsakomybę sumokėti pinigus už tai, kad mūsų teritorijai vyko viena baisiausia 20 amžiaus tragedijų – genocidas, holokaustas. Primenu, per nacių okupaciją Lietuvoje išžudyti apie 96% Lietuvos žydų Litvako, maždaug 190 tūkstančių žmonių. Ir galima sakyti, kad mes nesam už tai kalti, nes mūsų okupavo vokiečiai ir galima sakyti, kad tai nieko tokio mes blogo nepadarėm, nes buvo piliečių, pavyzdžiui, lietuvių, kurie gelbėjo žydų. Bet reikia ir pripažinti, kad kažkokie tai piliečiai prisidėjo prie holokausto, kad jis įvyktų. Ir tai yra istoriniai faktai. Reikia prisimti atsakomybę ir už tai. Jolab, yra daug istorinių dokumentų, kurie liūdė, kad Lietuvos piliečiai prisidėjo prie holokausto. Tai iš tikro, ne tiek daug esu šnekėjęs apie tai, ne tiek daug nusimanau, bet iš tikro, blet, žydų genocidas, iš tikro, neįtikėtinai brutal istorinis įvykis. Toks, kad 96%, kai tik tu gimėjai tiesiog žydų, tavo, kaip čia, nationality, I guess, ir tave medžioja ir tiesiog užmuša vien už tai. Tipo, ir tokiais kiekiais, insanity net, bet Jesus. Holokausto. Buvo įvairių žmonių, kaip ir dabar yra įvairių žmonių. Ir prisimti atsakomybę, ir prisimti kaltę. Yra du skirtingi dalykai. Niekas nekaltina lietuvių tautos dėl holokausto, ypač šiandienos Lietuvos tautos. Bet mes, kaip brandi visuomenė, turim prisimti atsakomybę už visas istorinės klaidas. Kodėl mums tai yra labai svarbu? Nes istoriškai, biški vėliau po holokausto, mes buvom okupuoti sovietais ir kolonizuoti rusais. Ir Rusija neprisėmė jokios atsakomybės nei prieš vieną kolonizuoto tautą. Ir dabar jie vėl turi fašizmą ir teigiamus sentimentus praeities nusikaltimams. Dėl to iš dalies ir vyksta genocidas Ukrainai dabar. Kita pagrindinė tema pas Arlauską ir pas visus prorusiškus veikėjus yra pedofilijos skandalas pas konservatorius. Iš tai Arlauskas mėgsta pasakyti, vat štai ką, ir pameloti. Nei vienas neišreiškia pasipiktinimo ir atsiribojimo. Ir nei vienas nepasmerkia pedofilijos kaip fakto, kaip nusikaltimo. Nė vienas nepasmerkė pedofilijos kaip fakto, kaip nusikaltimo. Jo. Pala, pedofilija nėra nusikaltimas. Ble, kaip būtų sunku ginčytis tokiom temom, nes tie kurvos autistai nesupranta žodžių reikšmės. Pati pedofilija nėra nusikaltimas. Jeigu tu ištvirkini vaiką, tipo, ar kažką, pats aktas būtų nusikaltimas. Pati pedofilija yra trauka, kurią žmogus jaučia, o ne pats aktas. Tai pati pagal žodžio apibrėžimą taip yra, pas mus Lietuvoje nėra nusikaltimas, kaip tu galvoji jauti trauką kažkam, bet jeigu aktinį palei tą trauką, tai būtų nusikaltimas. Jo, man atrodo, čia visiškai teisus. Jo, nes pedofilija yra klasifikuojama kaip liga, tai yra liga. Liga nėra nelegali, tai nėra įstatymų baudžiama. Jeigu tu vaikai žaginai, aktinai ant to, tada tu padarai nusikaltimą. Pati pedofilija nėra nelegalu, tai yra liga. Žodžiu, anyway, bet sakau, su tai žmonėm nieka neįmanoma būti tokiam temam šnekėti, su mažai kom iš visi manoma tokiam temam šnekėti. Arturai, mus valdo pedofilai. Jo, į semantiką lindų, nes tai svarbu yra. Jie sako, pedofilas yra tas pats, kas gėjus, irgi nesusišnekėsi. Nes čia yra svarbu, kokius žodžius naudosim ir apie ką mes kalbam. Nes jeigu tu kaip Arlauskas neskiri žodžių arba ten belenka kalbėsi ir sumetinėsi vieną, tada tu vat ir gali sakyti, kam čia duoti įsivaikinti vaikų tiem pedofilam. Ir tavo galvoj viskas tvarkoja, nes tu belenkai random žodžius vartoji. Tipo, yra svarbu, įgės, gerai, sorry, atsukupiškai atgal ir žiūrim toliau. Kaip nusikaltimo. Nė vienas nepasmerkė pedofilijos kaip fakto, kaip nusikaltimo. Jo, Arturai, mūsų valdo pedofilai. Visigi Lietuvoje nori išpist vaiką. Čia toks tikslas valdžios, supranti? Bet Arlauskas meluoja, štai ką, klausykit, sako Šimonytė, jeigu tu nori jas
klausyti. Pointas, reikia kitą tada sakinį jam pasakyti, tikslesnį, o ne tokį, kokį pasakė. Jau tas faktas, kad Seimo nario, bet kurio Seimo nario pavardė atsirado pranešime prie tų straipsnių, kuriuos mini generalinė prokuratūra, nu, negali būti interpretuojamas kitaip kaip sukrėtimas. Man asmeniškai tas sukrėtimas yra, ir aš labai apgailestauju dėl to, kaip jaučiasi dabar turbūt ir visuomenė, ir didelė dalis kolegų, ir tikrai žinau, kaip jaučiasi mano pačios bendruomenė, nes na, tiesiog tai yra dalykai, kurių galvotum, kad neturi būti. Nors mes žinome, kad nusikaltimų būna, nusikaltimų žmonės daro, dėja gyvename netobulame pasaulyje. Bet tai yra didžiulis sukrėtimas. Aš nežinau, ar yra toks atsiprašymas, koks būtų tinkamas, jeigu teismas patvirtins šiuos įtarimus. Man tikrai labai bus sunku su tuo gyventi, man jau dabar yra labai sunku gyventi, bet vis tiek, na, suaugę žmonės atsako už savo padarytus veiksmus pirmiausia patys. Ir kad ir kaip man būtų apmaudu, kad ir kaip man būtų skaudu dėl to, kad yra tokia situacija, kad į tą situaciją yra įvelta, sakykime, Seimas kaip institucija ir politinė bendruomenė, jeigu kažkam yra lengviau dėl to, kad aš atsiprašysiu, aš tikrai galiu atsiprašyti, nematau jokios problemos. Bet su kokiu protingu veidu, kai tavo fane yra knygos, tu štai... Rimtai, kaip baigės tas, matau, nesibaigė dar? Kiek žinau, ten buvo gan blogai handlino tą visą situaciją, bet paskui ar baigės, kas man atrodo, niekas dar nesibaigė. Nelabai domėjimus to iš tikrųjų. Buvo balandį naujausios detalės byloje, apklausti visi. Bet dar kaip suprantu, tiesiog dar nesibaigė niekas ten. Ne, tai dar kaip, nėra dar, jo, aha, tai dar laiko reikia. Bet aš nelabai domėjausi tuo metu, kas vyko, bet man atrodo, kaip vyko, tai ilgą laiką ir ten tyla buvo vėl, nu, gal ne ilgą laiką, bet pradžioje biškai tyla buvo, paskui tokia irgi gal nekategoriška nuomonė, nu, statementas. Kažkaip nebuvo idealu, tipo, bet... Šūdus. Štai dar vienas jo genialus teiginis. Ir labai daug buvo užblokuota Facebook'e profilių, ne va tai dėl pykčio kalbos. Šiaip ištraukia kažkokį prieš 15 metų kažkokį įrašą ar komentarą randa netgi prie tavo įrašo, patys parašė jį kokį nors pasiunčiantį ką nors kur nors. Ir jį paskundžia, pareportina, kaip dabar sakoma, ir užblokuoja savaitę į tave, gal dviem, gal mėnesiui. Ir... Ne, Artūrai, techniškai ne taip veikia. Jeigu kažkas parašo komentaro po tavo postu ir tarkim, tai komentaras yra, kad holokausto nebuvo, kad žmonės miršta dėl vakcinų, kažkokia rasė yra blogesnė, kažkokia ten rašai tautinė neapykanta, užblokoja akauntą, kuris tai rašė. Tu gali po mano postu rašyti komentarus, bet manęs neblokos. Alio, senelė, alio. Apskritai, Arlauskas labai mėgsta apsimesti auką, neva jį nori už tiesą uždaryti. Čia, žinot, tokia tipinė manipuliatorių istorija. Neva, mus nori visi užčiaupti, Facebook'as, YouTube'as, o čia klasika. Primenu, kad per 2022 metus aš asmeniškai buvau užblokuotas apie 3 mėnesius ir vos nepraradau akauntą Facebook'e. Ir tai yra, žiūrėkit, normalu, nes taip veikia toks socialinis tinklas. Facebook'as taip veikia, čia nėra sąmokslo. Ir žiūrėkit, VRK, Vyriausio rinkimo komisija, dabar daro tyrimą prieš mane ir bando įsiaiškinti, ar mano video prieš Zoką buvo reklaminė kompanija, nes Zokas paskundė mane jiems. Čia evangelija ta, Zoko evangelija apie tą video kalbą. Ir turi reaguot. Galbūt jie nenori, bet jie privalo. Ir tai nėra bandymų susidaroti, tai yra normali biurokratinė procedūra. Gerai, žiūrėti, ką pasakė Arlauskas, kaip jis melavo, yra žaidimas, kurį galima žaisti amžinai. Bet dabar paimkim sausus faktus ir įvertinkim, ar Arlauskas yra prorusiškas šūdo gabalas, ar ne. Taigi, Arlauskas nuo karo pradžios nepadarė nei vieno video, nei Facebook'e, nei YouTube'e, kur rinktų pinigus Ukrainai, ar agituotų savo auditoriją rinkti pinigus. Užfiksuojam. Visose jo video yra nuorodos į jo asmeninę sąskaitas ir jo Patreoną ir į VŠI, bet ne į pagalbą Ukrainai. 512 video, nulis nuorodų, kad kažkas paukotų Ukrainai. Ok, nerinko jo pasirinkimas, bet ne vienam video ar tekste
Arlauskas nėra paminėjęs. Jis niekur neįvardina Rusijos genocido faktą prieš Ukrainą. Jis nekalba ir tyliai apie Bučią, apie Irpenį, apie Mariupolio tragediją. Jis nekalba apie masinius Rusijos karių prievartavimus, apie Vagnerio nusikaltimus. Jis nekalba apie civilinių objektų bombardavimą Ukrainai. Jis nekalba apie rusišką raketinį terorą. Jis nekalba apie žuvusius vaikus nuo Rusijos raketų. Jis nekviečia savo auditorijos, okei, nerinkti paramos, bet bent jau jis negitoja savo auditorijos už Ukrainą. O primenu, karo pradžioj jisgi sakė. Išbandymų valandą esame su ukrainiečių tauta. Tai kaip tu su Ukrainos tauta, jeigu tu nieko apie Ukrainą nepasakai? Bet einam giliau. Arlauskas savo Telegram kanale atvirai platina antiukrainiečiškus naratyvus. Štai čia. Jis cituoja sąmokslo teoriją apie globalistus ir kad Zelenskis jau derino rekonstrukcijos kontraktus. Kaip sakoma, aš tik sakaugi, ką sako kiti, prie ko čia aš. Jo, tu platini Rusijai naudingą naratyvą. Antras, taip pat jis platina žinią, kaip ukrainiečiai patys numušė savo droną. Galbūt tai yra tiesa. Čia grinai Lėkštučio, kaip sakiau, būkime vieningi. Tiesiog labai šališkas, jis labai šališkas. Lėkštutis prarusiškas, Arlauskas irgi, aišku. Tipo, nes kai tu esi šališkas vieną pusę, tu esi, nu... Gal to neužtektų širo, jeigu tu esi šališkas, teikti, kad tu esi prorusiškas. Nes tai implaina ne tai, kad tu šališkas, o tu akšlį nori, kai jiems sektus. Kas yra biškai atotrukis. Bet, yeah. Gal ir galima taip būtų klasifikuoti, nežinau. Nežinau, čia kaip saugumas nuspręsto, įgės. Bet koks šio pasidalinimo tikslas? Bet jo, jie visi koks labai šališkai, nes... Tokia dvigubos paskirties žinutė maždaug. Patikinės vieną pusę visiškai. Kažkas tais ukrainiečiais yra negerai, kažkoks ten bardakas. Kažkaip stebuklingai šita informacija ir jos platinimas naudingas. Kam? Teisingai. Maskoviai. Trečias. Arlauskas cituoja rusišką naratyvą. Ukraina pati kalta, kad pasirinka provokarietišką kursą ir taip išprovokavo Rusiją. Neva jis čia cituoja Arestovičių, suprask, pats ukrainietis taip šneka, va pažiūrėkit. Bet čia iškreipta, aišku, iš konteksto ir Arestovičius šiaip Ukrainai tarp savanorių, aktyvistų ir žmonių, kurie aktyviai dirba prie... Alikinai, aš nežinau, apie kokius tu žodžius ištrintus komentarus, kad šiaip YouTube'e komentarų sistema yra gan garbage. Bet daug kas tas sako, kad dingsta komentarai, bet jie dingsta už filtrų, kurios galima vis tiek įjungti ir žmonės YouTube nemoka naudoti ir plus YouTube komentarų sistema yra garbage. Bet aš neradau ir nematau, pas mane yra pilna visokių ten komentarų, kur šizos rašo. Aigės lietuvių kalba, tai gal ten angliškai yra kokie filtrai, bet nežinau, aš nesusidūręs to, aš da chuja video keliu YouTube. Geresnės ir demokratiškesnės Ukrainos, jis skaitosi toks gana, nu, jei ne prorusiškas veikėjas, bet turintis sentimentų Sovietų Sąjungai, Rusijai, rusų kultūrai, ir jis dažnai platina Rusijai naudingus naratyvus Arestovičius. Ir beje, Arestovičių atleido iš prezidento ofiso, po to, kai jis, beje, reikia pažinti, kad prezidento ofisas niekada nepatarinėja prezidentui, jis patarinėja prezidento ofiso galvai. Ir Arestovičius kažkada tai pasakė, kad Dnipro mieste rusiška raketa pateko gyvenamai namo, po to, kai Ukraina pati numušė tą raketą. Kas buvo netiesa ir ukrainiečiai priėmė tokią dezinformaciją labai jautriai, nes Rusijai po to tos Arestovičius žodžius, Rusai, platino beveik savaitę savo propagandą per televizorių rodė ir rodė, va, žiūrėkit. Ir Arlauskas kartoja tą patį. Jis sako, va pažiūrėkit, pas Arestovičius taip sako, kad Rusija perspėjo vakarus dėl karo. Nesiartinkit prie mūsų sienų. Jis platina rusišką dezinformaciją. Nes nors Rusijai niekas niekada nėra žadėjęs, kad NATO nesiplėš. Taip pat Arlauskas cituoja labiausiai prorusišką politiką Viktorą Orbaną, kuris atvirai sabotoja paramą Ukrainai ir turi didžiulę atominę ir per mafijos struktūras Orbanas valdomas rusiškais pinigais. Ir Arlauskas jį parodo kaip tokį pavyzdį. Maždaug. Aišku, teisme Arlauskas sakys, ašgi nieko pats nesakiau, aš tik įkėliau paveiksliuką. Mesgi palaikom Ukrainą, bet, kaip sako Orbanas, žiūrėkim savo interesus. Čia yra tokia veidmainiška, prarusiška, vengriška politika ir jinai yra prie širdies šudo gabalui Arlauskui. Beje, Orbanas jau paskutiniu metu pradėjo jau atvirai dirbti Rusijai. Nes jis atvirai, vat, neseniai prieš porą dienų pasisakė prieš Europos Sąjungos 50 milijardų pagalbą Ukrainai. Orbanas
irgi naudoja populiarų naratyvą, kuris populiarus beje ir Amerikoje, kad neva mes neduosim daugiau pinigų Ukrainai, kol mums nebus pasakyta, kur buvo išleisti praeitį 70 milijardų. Maždaug baikim kišti pinigus į Ukrainą. Taip pat Arlauskas platina video, dėl kurio kanalas, ne NBC, kaip jisai rašo, o CBS, nu, ne pirmas kartas, kaip jisai apsilohina, NBC, CBS, NBA, tris raidės. Okay. Žodžiu, Arlauskas platina klaidingą teiginį Ohmano, kuris sakė, kad 30% pagalbas pasiekė adresatą. Ohmanas iš tikrųjų kalbėjo apie efektyvumą, kad ne viskas patenka ten, kur dabar, vat šiuo metu, turi būti ir to reikia. Nu, kitaip tariant, tau reikia drono, ar tau atsiunčia termovizorių. Ir tai yra logiška problema, ir tai yra kare, taip reikia poreikius, logistiką derinti. Ir beje, CBS kanalas ištrynė šitą įrašą, nes niekas ginklų Ukrainai nevogė, ir mes matom, kad Ukrainos kariai sėkmingai dirba su vakarų technika. O šitas 30% patenka į fronto argumentas, beje, naudingas kam, teisingai, Rusijai, ir Arlauskas tai platina ir bando diskredituoti pagalbą, įveldamas visą tai nevai kažkokią diskusiją ir citavimą. O, pažiūrėkit, čia ne aš sakau, čia Johmanas taip pasakė, jį pats tau. Žiūrėkit, žiūrėkit, net pats Johmanas taip sako, aš nieko neteigiu, čia jie, čia ne mes. Arlauskas nekalba apie sankcijų stiprinimą sistemiškai, tik jisai trolina tos, kurie bando kažką daryti. Maždaug, vat, žiūrėkit, Svetbankas yra nubaustas dėl darbo Kryme. Tai kurgi dabar Šurajevas? Ir man dabar klausimas, ar Šurikas su savo neplautais konkolais irgi eis dabar protestuoti prie šito banko. Ablėts, Arlauskas nenori paklausti pačio Arlausko, kur Arlauskas yra? Arlauskas gina stipraus teisę morozinti ir teisina rusiškus ultimatumus ir kaltina auką ir silpnesnę dėl galimos agresijos. Arlauskas naudoja rusišką naratyvą. Ateityje mums bus šikna. Tuoj viskas sugrius, mokyklos griūna, žmonės iš Lietuvos emigruoja, kainos didelės, viskas blogai, viskas bus dar blogiau, gal atsisukim kažkur kitur. Arlauskas trolina visus, kas renka paramą Ukrainai ir banda jos asmeniškai diskredituoti. Ohmanas Tapinas Šurajevas. Visi jie dirba, aišku, konservatorius, visi dirba valdžiai ir turi savų interesų vykdant labdarą. Nors Arlauskas nieko pas nedaro. Beje, Arlauskas eina į rinkimus nuo Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos, nors nei vienam iš savo video, kuris kritikuoja valdžią, jis neminė apie savo interesų konfliktą, kad jisai priklauso šitai politiniai jėgai. Ir čia beje vyriausio rinkimų komisijos darbas ištirti šitą momentą. Ir aš primenu, kad Karbauskis yra Putino bibė čiulpikas, nes ilgus metus jis dirbo su Rusija ir turi ir turėjo akivaizdų verslą interesą prekiaudamas rusiškom trašom. Arlauskas dar nenusiklus savo kritikui, nes jis kritikuoja sisteminę žiniasklaidą, nors pastoviai pats cituoja sisteminė žiniasklaida, kai jam tai yra naudinga. Yep. Politologai, profesoriai sakė, kad tokio Lietuvos veiksmo jau pakanka pradėti kariniams veiksmams. Ta jie dažnai daro. Ta pati konstitucinį teismą ir teismus cituoja ir džiaugiasi, kai priema jam palankius sprendimus. Teisybė nugalė, bet tada priema nepalankų sprendimą. Teismai nupirkti, papirkti visą sistemą. What? Jie labai nekonsistent savo įstikinimuose. Arlauskas tik tai 0,01% savo turinio kalbėjo, kad yra prieš karą Ukrainai ir kad nepalaiko Rusijai. Ir kad yra su Ukrainos tauta. Bet 99% jo video jisai trolina visus arba viską, kas kažkaip tai renka paramą Ukrainai, kas yra už Ukrainai. Jis piktinasi Ukrainos vėliavom. Jis pas atvirai nesako, kad palaiko Rusiją, bet leidžia auditorijai supras, kad nereikia Lietuvai taip stipriai palaikyti ir būti aktyviais užsienio politikoje. Kas atvirai yra Kremliaus ir Rusijos interesas. Maždaug, būkit savo šalyje viduje. Šitam video yra pakankamai įrodymų, kad mes sakytumėm, kad Arlauskas yra manipuliuojantis, meluojantis, nekompetitingas valstiečių žaliųjų sąjungas, tai yra Karbauskio prorusiškas šūdo gabalas. Ir jei jūs pažiūrėjat šitą video iki čia, jūs esat stiprus žmogus. Ačiū jums ir iki. Mes stiprus žmonės, guys. Ačiū Olegai už video. Fine video. Manau gan fine video. Parinkta, matos čia greičiausiai ne jisai viską rinko, nes čia blėt tiek atkasi, kad greičiausiai buvo, kur padėjo rinkti, bet jo, gan neblogai pasumavo tokį ir jo, nes aš net nežinau tų Arlausko video, kai kurio aš netiek ir matėsiu. Bet jo, gan neblogai susumavo, padarė.
nieko gal ypatingai naujo nesužinojame apie patį Orlauską, bet jo, man atrodo. Jo, all right. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.